Rubriką remia Kauno Grūdų įmonių grupė. Nuo lauko iki stalo. Laida artėja į pabaigą, tačiau jūsų dar laukia gardus kąsnelis mano namų virtuvėje. Netrukus sužinosite, kas ir ką jums šį rytą siūlo vaikų stalui. Kaip visada bus skanu ir smagu. Dar kartą sveikinuosi su jumis, mėly žiūrovai, tik šį kartą jau iš savo virtuvės, kur gaminsime vaikams. Nieko nelaukdamas pristatau šio ryto mūsų svečią. Lukas Pačkauskas jūsų dėmesiui. Labas rytas. Vienos garsiausių ir geriausių grupių Lietuvoje Castaneda narys. Galima sakyti siela, galim taip sakyti? Galima ir taip. Ir Lukai, šį šeštadienio rytą tu mums pagaminsi ką? Na, visų pirma, aš labai džiaugiuosi, kad pagaliau ir aš atėjau pas tave į virtuvę. Aš matau, kaip tu entuziastingai tą sakai ir iš tikrųjų nuoširdžiai džiaugiesi. Taip, ir aš ne tik džiaugiuosi, kad atėjau pas tave, bet ir džiaugiuosi, kad galėsiu pademonstruoti, kokiusgi pusryčius esu atradęs. Šiandien mums reikės skaldytų rugių, skaldytų kviečių, avižinių drėpsnių, taip pat maistinių grūdų gemalų, graikinių riešutų, džiovintų spanguolių, labai skanaus medaus ir sviesto. Taip pat galima pridėti ir linų sėmenų. Bet čia jau pagal skonį, kaip kas mėgsta. Supratau. Aš, pavyzdžiui, medaus nemėgstu, tai aš galbūt šitų pusryčių nesaldinsiu medumi, o galbūt ir saldinsiu, nes vaikai iš tikrųjų medų labai mėgsta. Taigi mes turim šios nuostabius sveikus ingredientus, kuriuos subersime turbūt Taip. Čia, ar ne? Tai aš tau tą atsakingą užduotį, ar ne, ir palieku kaip šito recepto šeimininkui. Tai labai paprasta, tiesiog mes imame pagal kiekį, galbūt įdedam visko po truputį. Aišku, kas mėgsta didelės porcijas, galėtų įsidėti ir daugiau. Tada energetinį užtaisą turės visai savaitę. Lakstys visą savaitę. Gali įdėti graikinį riešutą. Labai didelė garbė. Va. Daugiau įdėsiu. Galim? Man daugiau. patinka graikiniai riešutai, aš dedu daugiau jų. Reikės džiovintų spanguolių. Aš, pavyzdžiui, uogų visą laiką džiovintų įsidedu daugiau. Ir ne tik džiovintų spanguolių, bet ir slyvų galima įsidėti. Buvau kartą įsimetęs ir džiovintą bananą. Labai buvo skanu. Medaus kol kas nedėsiu, nes, kaip sakiau, medų galėtume pilti ant pačio galo, nuspręsdami, ar mes norime saldžiai papusryčiauti ar ne. Sviesto taip pat kol kas nedėsiu. Įdėsime ant pačio galo, kada viską užpilsime verdančių vandenį. Taigi užsiverdame vandenį, ar ne? Užsiverdam vandenį. Tai vandą užvirėm, galim užpilt, ar ne? Kiek reikia pilt man? Kol apsemsim visus ingredientus, manau, kad. Supratau. Ir dabar turime palaukti kokias 5 minutės. 5 minutės, po 5 minučių bus galima turbūt, ar ne, dėti medaus, sviesto. Teisingai. Ir kapoti visą šį. Ir kapoti, ir su dvigubą energetinį užtaisų pradėti puikią dieną. Supratau. Klausyk, Lukai, tu man papasakok vieną dalyką. Negi tu savo sūnui Matui kiekvieną rytą darai būtent tokį užtaisą? Jeigu valgo visą šeimą kartu, tėvai, ką šeima valgo, tą valgo ir vaikas. taip, Teisingai? Teisingai. Reiškia, visi draugiškai mes ir valgom būtent šį energetinį kokteilį. Supratau. Tai va, bet šiaip stengiamės būtent Matą maitinti tikrai sveikai. Ne visą laiką tas pavyksta, nes, na, sakau, su vaikų norais yra tikrai kartais sunku. Sumuštinius turbūt kapoja? Sumuštinius? Skrudintus. Skrudintus sumuštinius. Vieną kitą. Praėjo 5 minutės, nuimam lėkštutę. Tikrai puikiai išbrinko, matau. Dabar trūksta mums sviesto. Tiesiog kvepia energija. Labai. Jaučiu. Dabar dedam sviestą, ar ne? Taip, dedam gabalėlį sviesto. Gabalėlį sviestą. Na va, sviestas jau ištirpo. Galime paragauti. Tu pirmas. Aš pirmas, ar ne? Nes tu prisiragauji daug. Taip, tikrai dažnai. Ar jauti energijos pliūpsnį? Jaučiu, kaip energija teko mano venomis. Puiku, aš irgi. Labai skanu. Kągi, atėjo metas atsisveikinti su jumis. Atėjo metas atsisveikinti su Luku. Ačiū. Ačiū kad užsukai, mielas kolega. Ačiū už Buvo labai smagu. puikų receptą, gan paprastą receptą. Sveiką ir naudingą, svarbiausia.
Su jumis susitiksime kitą šeštadienį, tuo pačiu metu. Laidoje Padėkime augti. Iki.